užlipom į vienuolyną viršų, pačiam vienuolyne neleido filmuoti, neįfotkinti, bet vienuolynas realiai mes irgi ant tokios salos esam ir ant viršaus yra vienuolynas. O vienuolynas yra va čia, pačiam viršui, ant krašto šiek tiek matos. Čia dabar tokį liftą įsitaisę, kad daiktus iškelt. Šitų laiptų anksčiau nebuvo, čia dabar turistam padarė. Anksčiau tiesiog su kopėčiom užlipdavo, pasikeldavo kopėčios ir niekas negalėdavo jų pasiekti, saugiai sėdėdavo ten. O viduje filmuoti negalima, bet balkoniuke galima. Nu, tikrai įspūdingai atrodo. Ei, sveikat. Žodžiu, čia vienai buvo tokia gražiai pažiūrėtėlė. Labai maža, bet labai detalė tokia. Einam čia viršų pažiūrėsim. Va ten ta bažnytėlė. Mes jau aplankėm 4 vienuolynus. Tai vienu žodžiu, visi jie daugmaž vienuodi, vienas biški didesnis, kitas biški mažesnis ir tiek. Visą reikia susimokyti 3 eurus. Tai dar čia yra kokie 3, gal tai nusprendėme kitus nebevažiuoti, nes jūs ar vienas ir tas pats realiai. Randamės vis tiek. Nieko nesimato, prožektoriaus reikia. Visur. Tiesiog patalpa. Čia skylės kažkokias. Maži kambariukai uolose padaryti. Mama, kaip slidu. Tai čia jau čia gyvendavo. Čia daug tokių kambariukų pilno. O čia didesnė patalpa tokia.
وقت يا استاذ طول العين شيت ان شاء الله بيس تاتنا مش لبس Toks nu, jausmas, kad papu čia tuščia, ne kažkokia. Čia dar jiems. Wow. Niekas nesimato per kamerą, bet... Kosmosas. Aha. Čia su šviesa taks. Kraupiai čia atrodo, kaip jie čia gyvena, aš neįsivaizduoju. Čia šiaip užgribavom pasivaikščiot. Radom. Ten dar kažkoks. Pastatas poloj. Ten irgi. Tai ten gyvena žmonės, mes girdėjom balsus, iš ten šnekėjo kažkas. Čia jau seni, nebegyvena. Kosmosas, kaip jie čia taip? O ten moteriškio tvarko gėlytas, kažką jį ten daro. Grįžti namo ir va pizdinė kopėtėlė minamas. Aišku, čia šitas jau nebenaudojamas matas, bet... Čia kažkas tokia. Šioks toks saulėlėdis. Na, labai geras, bet... Hibridą gitarą atsinešė, baliavos gal. Ir katinuks. Žodžiu, pramazinom keltą. Tai šiandien į Kefalonį nenusikelsim, tai teko apsistoti prie vietos prie keltą, mes toks yra. Visai neblogai čia va, kašlikinė yra, rytuvėlė. Tai va, 25 eurus naktį čia praleisim ir rytoj kelsimės į salą.